Pedro Lopesas yra Kolumbijos serijinis žudikas, pedofilas ir vagis. Jis nužudė ir prievartavo šimtus mažų mergaičių savo gimtojoje šalyje Kolumbijoje, Peru ir Ekvadore. Dėl visų baisių dalykų, kuriuos jis padarė tarp 1969 ir 2002 metų, Pedro tapo žinomas kaip Andų monstras. Jis yra vienas iš daugiausia gyvybių atėmusių serijinių žudikų, ir kur jis yra dabar, išlieka paslaptis. Ar monstras gimstama, o ar jie yra sukuriami? Pedro Lopezo istorija nepaneigiamai patenka į antrąją kategoriją. Kūdikio verksmas buvo išgirstas Santa Izabelės miestelėje, Kolumbijoje, 1948 m. spalio 8 dieną. Kai Benilda Lopez de Castaneda pagimdė savo 7-ąjį vaiką, kurį vėliau pavadino Pedro Lopezu. Pedro tėvas, Midardo Reis, buvo vedęs kitą moterį, tačiau turėjo romaną su Benilda. Midardo buvo nušautas per maištingą išpuolį maisto prekių parduotuvėje, likus 6 mėnesiams iki Pedro gimimo. Todėl jis užaugo su motina ir 12 brolių bei seserų, nepažinoja savo tėvo. Pedro buvo laikomas mandagiu ir nekaltu berniuku. Jis nesvajojo, kada nors tapti mokytoju. Jo motina, Benilda, pardavinėdavo savo kūną, o mažasis Pedro kartais ją užklupdavo turinčią seksualinius santykius su savo klientais. Teigiama, kad šios scenos neabejotinai turėjo trikdantį poveikį jo psichikai. O kai Pedro buvo 8, jo motina jį prigavo tvirkinantį jaunesnę seserį, dėl ko jis buvo visam laikui išmestas iš šeimos namų. Pedro neturėjo kitos išeities, bet gyventi atšiauriose Kolumbijos gatvėse. Po kelių dienų benamystės vienas vyras jį užkalbino ir pažadėjo suteikti vaikui maistą ir pastogę, jei Pedro sutiks su juo eiti. Paveiktas nusivylimo ir alkio, Pedro priėmė nepažįstamojo pasiūlymą. Kaip dauguma turbūt gali įtarti, šis vyro pasiūlymas nebuvo nuoširdus. Pasinaudojęs vaiko bejėgiškumu, jis nusivedė Pedro į apleistą pastatą ir pakartotinai jį seksualiai prievartavo. Po įvykio praėjus 2 metams, 10-metis Pedro vis dar blaškėsi nesaugose Kolumbijos gatvėse, kai jį aptiko pagyvenusi amerikiečių pora. Šį kartą pagalba buvo nuoširdi. Pora davė vaikui maisto ir pastogę, įtraukė į mokyklą ir atrodo, pagaliau Pedro pradėjo gyventi savo gyvenimą kaip ir bet kuris kitas vaikas. Tačiau jo gyvenimas ir vėl pasikeitė po dar 2 metų, kai Pedro buvo seksualiai užpultas savo paties mokytojo. Jis pabėgo iš vienintelės vietos, kurią laikė namais, grįžo į gatves ir savo pasižadėjo, kad daugiau niekada niekas jo neskriaus. Ir galiausiai prabilo apie kerštą už visą savo patirtas kančias. Pedro slapstėsi šešėliuose ir vogė naktimis. Smulkios vagystės peraugo į plėšimus, kai jis pradėjo vogti automobilius už pinigus. Būdamas 21 metų, Pedro buvo suimtas už automobilių vagystės ir nuteistas kalėti 7 metus. Praėjus 2 dienom po įkalinimo, Pedro buvo žiauriai išprievartautas 3 jo kameros draugų ir tai buvo įvykis, kuris jį giliai traumavo ir galutinai palaužė. Pedro jau nebebuvo bejėgis vaikas. Jis pasigamino rankų darbo duriamai ginklą ir vieną po kito nužudė visus savo užpuolikus. Tai jam atnešė pagarbą iš kitų kalinių ir niekas niekada daugiau nebedrįso jo trikdyti. Kolumbijos teisingumo departamentas nusprendė, kad tai buvo savigina ir prie bausmės pridėti tik 2 metai. Pedro Lopez paleidimas iš kalėjimo 1978 metais pradėjo siaubingą Andų monstrų beprotybę. Jis pradėjo prievartauti ir žudyti mažas mergaites, daugiausia čiabuvių kilmės, kurios buvo tarp 8 ir 12 metų amžiaus. Vėliau jis persikėlė į Peru, kur tęsė savo modus operandi. Vienas incidentas beveik jį pražudė, kai čiapuvių gentis vadinama Ajačiučios, sugavo jį bandant pagrobti 9 metų mergaitę.
Genties atstovai planavo palaidoti Pedro gyvą, bet šis planas buvo nutrauktas staiga pasirodžiusio kažkokio vakarų misionieriaus, kuris įtikino gentį pasigailėti Pedro ir kreiptis į Peru policiją. Tačiau šis misionierius deportavo Pedro atgal į Kolumbiją, nesižvelgdamas, koks iš tikrųjų pavojingas buvo šis sprendimas. Po deportacijos Pedro vėl grįžo prie nekaltų vaikų grobimo, prievartavimo ir žudimo. Šį kartą jis persikėlė į Ekvadorą, kur smarkiai padaugėjo dingus jaunų mergaičių skaičius. Valdžia darė prielaidą, kad jos buvo pagrobtos vaikų prekeivių ir parduotos kaip sekso vergės ar organų prekybos šaltiniai. Tačiau 1980 m. balandžio viduryje šalyje kilęs didžiulis potvynis atidengė dingusių vaikų kūnus ir valdžia greitai suprato, kad vietovėje darbuojasi serijinis žudikas. Vieną dieną Pedro bandė pagrobti mažą mergaitę iš judraus turgaus, tačiau buvo užkluptas jos tėvų, kurie buvo pasirengę jį sumušti. Tačiau atvyko policija ir suėmė Pedro, nuvežė jį į kalėjimą. Jis iš pradžių atsisakė bendrauti. Tačiau vienas tyrėjas vardu Kordova Gudino sugalvojo, kaip pergudrauti Pedro ir gauti šio informaciją. Gudino apsirengė kaip kalinys ir įgijo Pedro pasitikėjimą, dalinosi su juo savo išgalvotomis istorijomis bei patirtimis. Pedro pagaliau prisipažino padaręs baisius nusikaltimus, kuriais buvo įtariamas. Jis Gudinui papasakojo, kur palaidojo savo aukas ir ką jiems padarė. Pedro teigė, kad savo aukas priviliodavo į iš anksto paruoštus kapus ir paskui laukdavo iki saulėtekio, kol patenkindavo savo liguistus seksualinius troškimus. Jis norėjo matyti, kaip vaikų veidai ir akis išnyksta mirtyje. Pedro atskleistose vietose buvo aptikti mažiausiai 57 kūneliai. Jam buvo pateikti kaltinimai dėl 110 žmogžudysčių. Tačiau jis teigė nužudęs dar daugiau nei 200 žmonių kaimyninėse Peru ir Kolumbijos šalyse. Dėl Ekvadoro įstatymų Pedro gavo tik 16 metų laisvės atimimo bausmę 1981 m. Liepos 31, o tai sukėlė tėvų ir visuomenės pasipiktinimą. Paklaustas, kodėl įvykdė visus tuos nežmogiškus nusikaltimus, jis atsainiai atsakė: nekaltumą praradau būdamas 8 metų, taigi nusprendžiau tą patį padaryti su kuo daugiau mergaičių. Jis pateikė paprastą atsakymą ir neišreiškė jokio gailesčio. Pedro atliko tik 14 metų laisvės atimimo bausmę ir už gerą elgesį paleistas 2 metais anksčiau. Prieš deportuojant jį atgal į gimtąją šalį Kolumbiją, jis pareiškė esantis 100-mečio žmogus ir niekas niekada jo nepamirš. Ten 1994 metais jis buvo pripažintas psichiškai nesveiku ir paguldytas į psichiatrijos įstaigą. Tačiau po 4 metų Pedro buvo pripažintas pasveikęs ir paleistas už 50 JAV dolerių užstatą su papildomomis išlygomis. Jis aplankė savo motiną, po 10 dešimtmečių nematė savo šeimos. Jo motina buvo liguista, tačiau jis pareikalavo, kad jį jam atiduotų gyvenimo palikimą. Palaužta baimės ir silpnumo, jo motina davė jam keletą dolerių iš savo spintelės. Tačiau Pedro nebuvo patenkintas, todėl jis taip pat paėmė jos vienintelę lovą ir kėdę ir pardavė žmonėms lauke. Po to Pedro Lopezo daugiau niekada niekas nematė ir jo buvimo vieta tebėra nežinoma. Jei jis šiuo metu yra vis dar gyvas, jam būtų 75 metai ir Andų monstras vis dar vaikšto tarp mūsų šiandien. Ačiū labai, kad žiūrėjote. Iki kito karto.